Bendras bruožas – meilė dainai. Balandžio 20 dieną Visagine Lietuvos vaikų ir jaunimo chorų festivalis Skambantys šilai. Šis unikalus renginys organizuotas Visagino kūrybos ir menų akademijos, palaikant Visagino savivaldybei, vyko Visagino kultūros centro Sedulina koncertų salėje ir buvo skirtas Lietuvos dainų šventės šimtmečiui paminėti. Mūsų miesto svečiais tapo vaikų ir jaunimo chorai iš Vilniaus, Šiaulių ir Utenos. Renginyje taip pat pasirodė ir festivalio šeimininkai – Visagino kūrybos ir menų akademijos jaunių choras, vadovaujamas Ilonos Alejūnienės bei koncertmeisterės Žanos Jankelevič. Mūsų šūkis – dainuoti iš širdies, kad žiūrovai patirtų tik teigiamas emocijas. Esame skirtingi, bet labai draugiški ir randame bendrą kalbą, nes muzika neturi tautybės. Turime bendrą bruožą – meilė dainai, sakė choristai. Festivalio programą pradėjo jungtinis Visagino kūrybos ir menų akademijos ir Ignalinos Miko Petrausko moksleivių pučiamųjų instrumentų orkestras, vadovaujamas Algimanto Rastenio. Orkestras susikūrė prieš metus, kai gimė idėja ruoštis ir dalyvauti Lietuvos dainų šventės šimtmečio paminėjime. Vilniaus muzikos mokyklos Ugnelė vaikų choras, vadovaujamas Valerijos Kapienės, aktyviai dalyvauja daugelyje kūrybinių renginių. Tame tarpe ir tarptautiniuose konkursuose, kuriuos laimi prizinės vietas ir Grand Prix. Chorui įteikta Lietuvos nacionalinio kultūros centro geriausio vaikų choro Lietuvos nominacija Aukso paukštė. Nuo 2010 metų meno vadovė Valerija Skapienė surengė choro gastroles 25 šalyse. Jungtinis Šiaulių Juventos progimnazijos ir Juliaus Janonio gimnazijos choras, vadovaujamas Loretos Mikutienės, tai linksmi ir draugiški 5-8 klasių mokiniai. Aukso paukštės laureatai, džiuginantis ne tik Lietuvos, bet ir užsienio šalių klausytojus. Utenos meno mokyklos jaunių choras Utremio, vadovaujamas Rasos Rugaitytės, aktyviai dalyvauja mokyklos ir miesto muzikinėme gyvenime. Įvairiuose Lietuvoje vykstančiuose muzikiniuose renginiuose ir festivaliuose. Vilniaus Balio Dvariono muzikos mokyklos choras Andante, vadovaujamas Auksės Stankevičienės, du kartus apdovanotas 1. laipsnio diplomais Lietuvos chorų konkurse Mes Lietuvos vaikai. Šiemet choras buvo pakviestas dalyvauti jubiliejinėje šimtmečio dainų šventėje Kad giria žaliuotų. Baigiamųjų festivalio akordų tapo Abejingų nepalikęs – bendras vaikų ir jaunimo chorų pasirodymas, vadovaujamas Valerijos Kapienės. Mūsų miesto meras Erlandas Galaguzas padėkojo festivalio organizatoriams ir Visagino svečiams už nuostabias akimirkas ir nepamirštamas emocijas. Visagino kūrybos ir menų akademijos dėstytoja Ilona Alejūnienė džiaugiasi gyva ir besivystančia chorų tradicija. Renginį vainikavo kolektyvų vardinio žaliuko sodinimas Visagino kūrybos ir menų akademijos kiemelyje. Balandžio 23 dieną Visagine įvyko Respublikinis Lietuvių liaudės šokių ir ratelių festivalis Suk-Suk Ratelį, kuriame dalyvavo Visagino vaikų darželių Ažuliukas, Auksinis gaidelis, Auksinis raktelis auklėtiniai ir Verdenės gimnazijos mokiniai. Į festivalį taip pat atvyko jaunieji šokėjai iš Ignalinos vaikų darželio Šaltinėlis, Švenčionių vaikų darželio Gandriukas, Utenos vaikų darželio Voveraitė ir Vilniaus vaikų darželio Kodelčiukas. Nepaisant prasto oro lauke, draugystės salėje buvo šilta ir jauku. Mažieji šokėjai scenoje sukosi taip linksmai ir lengvai, kad atrodė, jog atlikti šokius jiems sunku nebuvo. Jau koncertavę ir salėje sėdintys vaikai aplodismentais palaikė atlikėjus ir darė tai taip nuoširdžiai, kad konkurencinės dvasios čia visiškai nesijautė. Šį respublikinį festivalį organizuoja vaikų darželis Ažuliukas.
paprašėme jo direktorės Dianos Tumėninės plačiau papasakoti apie šį renginį. Šitas festivalis yra mūsų tradicinis renginys, nuo 2011 metų organizuojamas ir vykdavo kiekvienus metus, bet kadangi iš tikrųjų festivalis reikalauja ir daug darbo, ir lėšų, ir laiką reikia pasiruošti, tai pastaruoju metu organizuojame kas 2 metus. O atvyksta svečiai pas mus iš Vilniaus, iš Ignalinas, Švenčionių, Utenos ir turim didelę grupę vaikų iš Visagino. Tarp žiūrovų buvo daug suaugusiųjų ir Diana paaiškino, kad tai ne tik Visagino vaikų tėvai, bet ir festivalio svečiai atvykę stebėti savo vaikų pasirodymų. Kalbėdama apie šokio naudą, vaikų darželio Ažoliukas direktorė sakė, kad tai pirmiausia fizinis aktyvumas, būdas išreikšti save ir pademonstruoti gražius apdarus. Tai yra galimybė mylėti tautiškumą, Lietuvą mylėti, skleisti tautiškumą. Pasiruošimas festivaliui reikalauja nemažų darželio kolektyvų pastangų. Tai nuolatinis darbas su vaikais. Vaikai turi užsiėmimus šokių, meninio ugdymo ir jie nuolat ruošiasi ir galiausiai parenkami šokeliai, kurie jau jiems labiausiai prie širdies ir jie ateina. Tikrai nematau, nepastebiu, kad vaikai jaudintųsi. Iš tikrųjų matau, kad visi džiaugiasi, jaučiasi labai gerai ir smagiai. Linkime festivaliui ilgų gyvenimo metų Visagino scenoje. Būtų neblogai išplėsti jo formatą, kad jaunųjų šokėjų pasirodymais galėtų grožėtis ne tik jų tėvai, bet ir daugiau visaginiečių. Thank you.